Labas rytas, dabar yra be 5:09 ir viską susipakavau apskritai. Šiukšliadėžė. Tuo išpilsim šiukšlės. Ir pagalvojau, man turbūt būtų greičiau čionai 7 minutės nueiti iki kavinės, ten pavalgyti, susimontuoti vlogą, gal net ir pasinaudoti Wi-Fi'm. Ir išplaukti, negu tą visą padaryti palapinį ten. Jau pradėt kaist ir panašiai. Plius vakar daug prifilmavau per tas bangas. Tai daug medžiagos, turbūt ir užtruks montavimas, tai jau geriau sėdint. Nors aš šiaip pripratęs palapinį montuoti vlogus. Tai va, viską susipakavau, palikau viską baidariai. Ko reikia pasiėmėjau kuprinę ir užsuksim. 7 minutės, baiką dar užpildysiu vandens atsargų. Ir šiandien tokia paskutinė saulėta diena, nu kaip paskutinė, ne paskutinė, bet ir to palis, ir to palis, o užporyt vėl geras oras. O kas liečia šiukšlės, tai man dažniausiai būna galvos skausmas, kur jas išmesti. Tai gerai, kad to, pavyzdžiui, yra čia šiukšlių dėžių, bet čia visą laiką kaupiau maiše, niekur pas savęs nepalieku, tai kartais būna toks pilnutėlis. Ir po to jau kai randi kokią kavinę, bum, viską išmeti taip gerai. Nu, čia kur ir vakar buvau. Rinkis ką nori, restoranai, viešbučiai, kabakai. Čia toksai turistinė vieta. Ką nors išsirinksi, manau. Į mane gan dažnai žiūri, kad aš sėdžiuosi vidui, nes aš vienintelis žmogus, kuris sėdžiu vidui dažniausiai restoranuose ir kavinėse, kai laukia 29, 32 laipsniai. Bet mano truputį poreikiai kiti, tai kažkaip jie nesusiaugia, kad man reikia rozečių, o laukia beveik niekur nėra rozečių. Tai restoranų savininkams, jeigu norite išlaikyti dar daugiau klientūros, padarykite laukia rozečių. Tikrai paeis. Jo, tai, bet čia nais prie tos padavėjas sako tik tais 30 minučių. Okei, sakau, bet po to čia pasitarė, tai sako kaip ir okei, kad aš čia sėdėsiu ilgiau. Nes nuo 30 minučių, nu, tipo, čia skaičiuoja, pavalgai ir išeini. Nu, gal čia labai daug klientūros turi, bet laukia sėdi žmonės. Bet ne vidui. Vidui aš vienas. Tai jau tokia paskutinė ta vasaros diena, 31 rugpjūčio, iš saulės tai nepasakyčiau, kad rytoj rugsėjais, dabar 35 laipsniai, vanduo turbūt koksai 24, gyvenk ir žvenk, čia yra parduotuvė, gal pasim ledų, o tu, manau, visai nieko mintis. Esat kada nuėję į parduotuvę su triusikais ir dar šlapiais? Ne? Aš irgi kai šiandien nebuvau turbūt nuėjęs. Nu gal vaikystį į sodo parduotuvėlį su triusikais gal ir esu nuėjęs. Bet dabar dar ir su šlapiais nuėjau. Turim ledų. Jėmiau dėžutėse, kad nevarvėtų. Dabar išsitraukau baidarę.
nustumiau nuo akmenų, gyvatė pravarė po vandeniu akmenim, lemba. Reik pasisaugoti, įgeltų tai būtų bėdų, nes jeigu sako, kad nuodinga, nu aš turiu adrenalino savo vaistinėlį, bet vis tiek. Life is life, paskutinė vasaros diena. Pasimėgaukim plazą. Nice. Gyvenk ir žvenk. Ir sitriusikais važiuoti į parduotuvės. Na ir štai. Geležiniai vartai. Štai kur jie ir prasideda. Žiauriai spūdingai atrodo. Va toksai tarpeklis ir jisai tęsis 134 km, tai prašo straipsniai. Tiek toksai tarpeklis tęsis, tai bus žiauriai įdomi distancija. Ir kame įdomus faktas, kad šita atkarpa nuo čia iki čia yra 5 km. Dar platesnė atkarpa, dar platesnis didesnis baseinas negu buvo vakar. Čia taip trisiko žiavinu. Jo, tai wow. Bet aišku, šiandien tai neplauksiu ten į Iron Gates'us. Nemanau, kad verta. Reikia geriau stengtis kažkur. Čia apsistoti, čia dar yra miestelis. Nežinau, kažkur čionais būtų gerai staptelti. Rytoj šiaip lis apie porą valandų. Tai kas yra gerai. O paskui vėl saulė. Tai va, bandysim tenais jau lysti į gilumą. Bus žiauriai įdomu. Paskui, kai plauksiu į Iron Gates'us, tai nu, tie tarpekliai gali būt, kad paskui bus problema su ryšiu. Tai aš net nenustepčiau, jeigu to kelionės atkarpo nepavyktų vlogui kelti. Tai bus matyti, gal taip ir nebus, bet šiandien, manau, apsistosiu kažkur čia. Pasiruošimas prieš Iron Gates'us. Bus rytoj įdomu. Pabandysiu dar rytoj plaukti dar į šitą tarpelį. Na jo, per šiukšlės ir akmenis radau savo nakvynės vietą. Tai va, štai, šalia vištidės ir kažkokio sodelio. Čia moteris atvažiavo, nuvarė žvejot su plūdinėm tenais. Tai jo, šiukšlynas, tai nepavydėtino. Nepavydėtino. O čia nais tikiuosi, niekam aš netrukdysiu, šalia keliuko pasistačiau, bet iki čia nais jau nebeina, kaip suprantu, kelias, todėl čia taip numečiau šonę. O čia su tokiu pirmu ir antru golfu atvažiavo, toks dėdulė ir atvežė, dvi moteris, jos nuvarė žvėjo, dėdulė išvažiavo, nedurnas. Dabar 6 vakaro, o čia ta žvėja su tinklu, kur nuvarė, tai aš kaip suprantu, jo irgi kažkur sklypas, tai gal jisai man nieko nesakys. Tai kajaką jaučiu uždengiu ir eisiu gal iki parduotuvėlės. Man čia 15 minučių iki miestelio centro. Kažką dar nusipirksiu. Šiaip jo, o kas liečia serbus, tai atrodo tokie šilti ir geri žmonės. Realiai kol kas tai nei kas nors mane priekė, visą laiką patarė ar dar kažką. Visada draugiškai, nu. Bet va, atrodo, ant šiukšlių tai visiškai padėjo. Visiškai šiukšlių tema jiems nėra aktuali. Tas turbūt liūdina, nes jeigu darbo šiukšlės susitvarkytų, truputį infrastruktūros panašiai, tai liuks šalis būtų, nes turizmo potencialas tai čia žiauriai geras, klimatas geras, upių turi, įdomių vietų turi, kalnų turi. Ta prasme, tik va, tai reikėtų tokią tvarką, aišku, čia gal tas jau įsijungia, kad pietų kraštas, tai kai visi pietiečiai, tai visi ir mažiau tvarkingi. Tas taip truputį gaila, nes šiaip patys žmonės tai tikrai
atrodo geri. O, apleista barža. Geras. Čia įdomu, jinai stovi dėl to, kad neapleista, ar jinai dėl to stovi, kad Dunojus buvo iki tokio lygio pakilęs, čia nais užnešė ją, Dunojus nusėdo ir jinai liko čia nais stovėti. Einam patikrinti, kaip čia kas yra. Gal kas gyvena vidui. Ne. Yra spina. Žalizės. Nu va. Visas namas. Valgo vakarienė. Su vaizdu. Na, jei krūmų nebūtų, sakyčiau, į Dunojų. Gerai, bet man čia nais nepakeliui. Einam link miestelį. O, gal kam vandenuko? Jugo. O, turist info centras yra. Gal čia gaučiau parašą? Nu va, miestelė centras. Nuėjau į tą turistų centrą. Nesutiko pasirašyti. Aišku, sunkiai šnekėjo angliškai, bet kaip ir išaiškinau, dėl ko reikto parašo, bet ne. Nu, čia Serbija apskritai yra labai tas popierizmas stiprus, čia tie dokumentai labai svarbu, žodžiu, ir jie bet ko taip lengvai nepasirašinė, žodžiu, greičiau jie nusiūs į policiją, o policija gali pasirašyti. Nu, tiek to. Jogurt. Senai geriau, pats laikas. Kalsime energijas. Nu va, krantinė, tai čia nais gražiai su tuo kita. Čiki piki, priešais kalnai. Pas mane priešais jogurtas. Už vasaros pabaigą. Už vasaros pabaigą. Tikiuosi, ir jūs praleidot smagiai vasarą. Tikiuosi labai, labai jau tie karantinai jūsų planų nepatrukdė, o jeigu ir patrukdė, tai bent Lietuvos patyrinėjot. Aš šitoje patarinėsiu geležinius vartus, ne tik rytoj, ar kokias ateinančias 5 dienas. Na, o kas liečia iš mano perspektyvos, turbūt galiu pasakyti, kad aš galvau, kad mano metai bus 2019, ir, bet nežinau, kaip bus 2020-ieji, tai manau, 2020-ieji yra tikrai mano metai, kas liečia visų socialinių tinklų augimą, nors 19 metais jau buvo pirmasis sprogimas, o va šiais metais, tai sakyčiau, atominis sprogimas, tai labai dėkui jums, kad jūs taip įtraukiu savo kelionės ir sudominau. Man smagu, kad jūs irgi žavėtės tokiais dalykais ir man tuo labiau dar labiau smagiau, kai jau maži vaikai pradeda žiūrėti mano video, tai aš tik turbūt galėčiau atkreipti dėl to, kad tai yra tinkamas tėvų auklėjimas. O ne kažkokius ten žaidimukus ir viską, aišku, visko reikia, bet tikrai labai smagu, kai vaikai parašo. Tie tokie visai, ten 10-mečiai, 9-mečiai, kur sako, man to video yra geriausia, tai toksai wow, nes kai aš pats apie save pagalvoju, nu aš 9 metų tikrai nerašyčiau kažkokiam vlogeriui, kuris nupušęs keliauja per Dunojų baidarę. O dabar šiais laikais jau parašo, dėl to labai džiugu. Ir kas pasakytų, kad čia nais upė. Greičiau kažkoks didelis ežeras. Nu, platu. Tai va čia nais yra 5 km.
O paskui geležiniuose vartuose tenais tarp 2 ir 400 metrų bus plotis. Tiek skaičiau anksčiau, net laivai bijodavo įplaukti tuos geležinius vartus, nes ilga atkarpa ir gan siaura. Tai išlaviruot būdavo gan sudėtinga, nes ten labai daug vingių tokių. Tai anksčiau bijodavo net laivai plaukti vidų. Aišku, 60-aisiais metais pastatė pirmąją užtvanką ir antrą, man atrodos. Tai kai užtvankas pastatė, iš karto pradėjo stipriau reguliuoti pačią upės tėkmę, nes turbūt prieš užtvankas, tai ten tam tose geležinėse vartuose buvo labai didelė srovė, tai dar tas pridėdavo sudėtingumo laviravime. O kai užtvankos yra, tai viskas aplėtėjo ir viskas supaprastėjo. Nu ką, naktinis gyvenimas. Palikau palapinį savo kuprinę, ten maistą. Žvėjai žvėjoja, visi su pepkiam. O, traktoriai po miestą. Žodžiu, žvėjai žvėjoja živcą. Tai matomai dės kažkur, gaudys gali dega, kažką plėšraus. Tai ten normaliai. Aš atėjau prie palapinės, pasitvarkyti niekas į mane nereagavo. Visi žvejoja, trys vyrai žvejoja, dvi moteris irgi žvejoja, visi su plūdinėm, žodžiu, intensyvus darbas. Tai va, aš aptariau, pasiėmiau dar sulčių, 7 days'ą, atsisėsiu dar, parimosiu, pasimėgusiu paskutinę vasaros dieną. Tik tai šiandien, ta paskutinė vasaros diena, tai kaip Lietuvoje turbūt koks birželio galas. Šiandien buvo 36 laipsniai, tai... Got to know you, got to love.